jie, ypač Zelenskis, galbūt tik artisto įgūdžių turėjo iki tam tikro laiko, aktoriaus, o tik tikėjimo dėka tapo iškiliausių šio laikotarpio politikų pasaulyje, apie kurį rašys knygas. Tai ką reiškia tikėjimas? Tikėjimas, va čia pritariu ir dar pastiprinu tai, kad suprastumėt. Ko gero, mūsų gyvenime mums taip sekas tik dėl to, kad mes per mažai turim tikėjimų, ne galimybių gebėjimo tikėjimų. Tai žiūrėk, jeigu grįžti prie loginių lygių, vadinasi, jeigu aš netikiu, čia yra įsitikinimų vertybių lygmuo. Nes tikėjimai ten, ne, visi mūsų tikiu, netikiu. Vadinasi, aš nepakankamai tas, kas galvoju, kad esu. Dar aukštesniam lygiai, vadinasi, svyruoja mano suvokimas roliais. Ir kada yra, jeigu psichoterapeutai, psichologai, tai eitų į regresiją ir per terapiją eitų į vaikystę ir ieškotų, kas sugriovė tą tikėjimą, kokį procesą vyko gyvenime žmogum, kad jis negali, arba kitaip tariant, įgavo patirtį, nepatikėti savim. Nes ta patirtis turi gerą naudą, ji varomoji jėga. Tai yra, kai aš netikiu savim, aš bandau save įtikinti. Kartais šuoliuoju nuo vieno reikalo prie kito, bet visame tame procese aš bandau patikėti kažkur savim, labiau negu tikiu. Ir va tai gali būti varomoji jėga kažką gyvenime gauti. Tai nebūtinai gali veikti blogai, bet gali veikti ir destruktyviai labai stipriai, ar ne? Arba stabdančiai. Ir va šitoje vietoje ten terapeutai ieškotų tos šaknies, sėklytės net, iš kurios atsirado šaknys, ir iš ten pradirbinėtų tą patirtį, keisdami vidiniam suvokime patirties krūvį į priešingą. Tai yra keisdami visą tą paradigmą viduje iš apačios į viršų, iš pasąmonės į sąmonę. O coacheriai dirba ne šiek tiek, o tikrai visai kitaip. Ir neurolingvistinio programavimo specialistai dirba iš tikrųjų kitaip. Jie, kaip ir geštaltistai, nes tai psichologija ne visa iš tos praeities analizės atsiradus, dirba kitaip. Jie dirba nuo čia ir dabar. Su čia ir dabar, tai mes galėtume jos klausinėti daug dalykų apie tai, o kai tu neturi to tikėjimo, kaip tas procesas vyksta. Ir čia aš prasidėčiau, kaip vyksta, kas yra dabar. Vat koks tavo žemėlapis dabar, kai to nėra. Tai čia pradėčiau nuo to, kokie rezultatai, aplinka, ar ne? Kas, kur, kada, ką matai, kas vyksta, ką kiti mato, kas iš to ir taip toliau. Čia aplinka. Tada pereičiau į elgseną. Kaip tu, kai tuo netiki, elgiesi. Kokie veiksmai, kokios mintys ateina, kokių minčių daugiau, kokių visai mažai, kokių trūksta, kokio elgesio daug, kokio mažai, kokio trūksta. Tada kalbėčiau apie tavo gebėjimus, kaip tu juos suvoki, ar ne? Ko yra, ko trūksta, ko per daug, į kokius tu akcentuoji, fokusuojasi, kokius visai nekreipi dėmesio, ko nenori matyti, ką matai, ką kiti mato, o tu nematai, va šitas dalykas būtų visas tam gebėjimų lygmenyje. Ir va tame mes rastume va tas kognityvinės kažkokias klaidas arba kažkokias tai taisomas detalės. Ten atsirastų įsitikinimų tas laukas, va, kuo tu tiki, kai tuo netiki ir kuo tiki vietoj to, ar ne, o ką saugai tuo tikėjimu, tuo ir netikėjimu, ką saugai, kokias vertybės. Kas svarbiau tada, kai tu netiki tuo, ką norėtum tikėti, ir kas būtų svarbiau tada, kai tikėtum, kokios vertybės pasikeistų vietom, jeigu atsitiktų. Tai va šitą visą įsiaiškinus čia ir dabar momente, ne praeitį kažkada, o dabar momente, tai būtų tas platforma, tas dugnas, nuo kurio mes galim atsispirti kaip coacheriai, kad eiti į priekį į tikslą, kurio tu nori. Mes coacheriai, tai neteisingas pasakymas, klientas su mumis, o mes coacheriai žinotume, kad čia yra tas žinių bagažas ir jau tik to kartais užtenka, kad išanalizuoti. Bet galima tada pasiūlyti toks irgi kaip technika, ar ne? O jeigu palygintum save su panašiai į save, šiek tiek daugiau galbūt pasiekusią, bet tikinčią savim,
kuo tu skiriesi nuo jos. Ir va čia žmogus gali atrasti savyje, ką aš darau kitaip, arba ką aš mąstau kitaip, kokios vertybės. Ne? Ir va per tai jau galima paskui toliau galvoti apie tai, jau kas tu tame, ar ne, ir kokia prasmė būti tuo, kas esi. Nes tame irgi yra prasmė ir misija net, nebūti tą tikinčią savotiškai, ar ne? Atsimeni, kaip tu kalbėjai apie tą, kad naudinga ten kažkoks blogas dalykas, kuris vyksta. Tai įsivaizduokit, žuvytė gyvena dumblinoj baloj, kurioje nieko nesimatyti ir mažai oro. Nu, kadangi jinai ten pilna dumblo ir užteršta, pastoviai sujaukta, tai joje mažai būna deguonies. Jinai pripranta prie mažai deguonies, mažai oro, mažai matymo mažo, o paskui įsivaizduokit, ją perkelia į nuostabų švarų telkinį. Ji patiria didžiulį stresą ir problemą, nemoka gyventi. Kodėl? Tai kad tai per daug oro. Jie tai kėlė diskomfortą pradžioje. Todėl, kad ten daug matosi ir matosi ne tik geri dalykai, bet ir blogi. Ir tada daugiau pavojų ir nerimo. Ir nebūtinai tik tai teigiamų dalykų. Tai yra tam tikros manęs žuvytės, tam tikroje mano toje čia ir dabar momente pojūčiai, kuriuose man gyventi yra jauku. Mano būsenos, prie kuriuo aš esu pripratusi. Man juose aišku, kaip man veikti, kaip man elgtis. Man juose mano įgūdžiai padeda. Man juose aš žinau, kokias vertybės, į kokius dalykus galiu susifokusuoti ir už ką kovoti. Tai įprasmina